Labas vakaras visiems, kurie nusprendėte ir toliau leisti vakarą su krepšiniu. Šį kartą esame Ispanijoje, kur aikštės šeimininkas Badalonos Juventudas susitinka antrą kartą šiais metais ketvirtfinalyje su Madrido Realu. Kol kas šioje serijoje sužaistos vienerios rungtynės ir jas laimėjo šiandien baltą aprangą vilkintis krepšininkai. Aišku, jeigu šiandien lietuvišką atspalvį turintis klubas pralaimėtų, jų padėtis šioje serijoje taptų labai sudėtinga. Žinoma, kalbu apie Juventudo klubą, kuriame rungtyniauja Simas Jasaitis. Žinoma, kol kas matome režisierių žvilgsnis į Ricky Rubio krepšininkas, kuris pirmose rungtynėse patyrė traumą ir visą bent jau didžiąją dalį laiko prieš šias rungtynės, kuomet jau gavome tiesioginį vaizdelį iš arenos, buvo dėmesys nukreiptas į Ricky Rubio koją, kurią jis pasisuko pirmose rungtynėse ir apskritai buvo klausimas, ar iš viso jis dar galės žaisti šiame sezone. O žinia, kad jaunasis 18-metis jau šiais metais ketina patekti į NBA lygą. Kaip ten bebūtų, dabar visas dėmesys į rungtynės ir abiejų komandų sudėtis. Madrido Realas. 9-asis numeris Filipe Reyesas, 17-asis Servelė, pasiruošęs kovoti dėl ginčo kamulio, 8-asis Winstonas, 24-asis Raulis Lopesas ir 22-asis Bulokas. Aikštės šeimininkų sudėtis, 4-asis numeris Poribas, 0-asis numeris Maletas, 18-asis Lavinija, 10-asis Bogdanovičius ir 16-asis Sonseka. Pirmieji laimi ginčo kamuolį svečiai, pirmoji jų ataka. Raulis Lopesas, 10 sekundžių dar šiai atakai, perdavimas į kraštą, ten Winston atidžiai prižiūri varžovas. Metimas iš toli, 3 taškai. Krepšininkas, kuris pirmose rungtynėse pelnė 6 taškus ir prametė vienintelį mestą tritaškį, dabar atidaro savo taškų sąskaitą sužaidus pusę minutės pirmajame kilinuke. Bogdanovičius. Užtvarą stato komandos draugui, Lavinijai jokių šansų atakuoti iš toli, 4 sekundės, priverstinis metimas iš toli ir koks triukšmas čia arenoje. Pirmieji po ribos, o taškai krepšininkas pirmajame šių komandų susitikime pelnė daugiausiai 12 taškų ir prametė visus 4 mestus tritaškius. Būtent tolimi netaiklus metimai Juventudui neleido kovoti pirmajame susitikime su Madrido Realu kaip lygus su lygiais. Dabar ir Bulokas pataiko iš toli, krepšininkas, kuris visada šiame sezone tempia Madrido Realą, kuomet klubui to labiausiai reikia. Maletas. Abi dvi komandos 100% metai iš toli. Maletas tą patį tęsia ir toliau. 3 taškai, 6-6, sužaidus pusantros minutės. Koks nusiteikimas ir rimtis abiejų komandų krepšininkų veiduose. Ir panašu, kad jeigu pirmasis rungtynės Madrido Realas nugalėjo be didesnio vargo, įgyjęs persvarą jau pirmoje rungtynių dalyje, šiandien to nebus. Pirmasis tolimas metimas skrieja pro šalį, tiesa, Winstonas vagia kamuolį ir sužaidęs gudriai turės šansą, dabar suteikė jis šansą Madrido Realui užbaigti rezultatyviai ataką. Štai dar kartelį visi tolimi metimai. Bulokas Madrido Realo klube pirmose rungtynėse buvo rezultatyviausias krepšininkas, pelnęs 14 taškų ir pataikęs visus 3 mestus tritaškius. Kol kas šis žaidėjas šioje serijoje iš toli meta be klaidų. 2 minutės sužaista pirmajame kelinuke, iš vidutinio nuotolio Filipe Reyesas atidaro savo taškų kraitį, pirmasis 2 taškis šios dienos rungtynėse. 10 taškų pelnė Filipe Reyesas pirmose šių komandų rungtynėse, kuomet pataikė 4 dvitaškius iš 9, 44% taiklumas. 10 sekundžių šiai Juventudo atakai, Bogdanovičius giliau į kairę. 2 sekundės reikia mesti, Bogdanovičius. Pirmasis Juventudo netaiklus tolimas metimas ir tenka grįžti aikštės šeimininkams į gynybą. Bulokas po krepšiu. Numuša dabar kamuolį Juventudo aukštaūgis, taigi reikia grįžti į gynybą svečiams. Maletas gudriai pašokdina varžovą, 2 taškai. Visi prašo, jog būtų įskaitytas šis metimas. Teisėjas rodo, jog ne. Dar prieš tai buvo fiksuojama pražanga. Ir matome, kad po to Buloko kontakto su Maletu
Pastarasis dar pasimušė kamuolį. Ir turi gražinti aikštės šeimininkai kamuolį iš šoninės linijos. Sužaidus beveik 3 minutės. Po ribas. Raulis Lopesas vis dėlto užsidirbo pirmąją asmeninę pražangą. Ir dabar rezultatyviausias pirmųjų rungtynių Juventudo krepšininkas. Rėžėsi į belgą. Ir užsidirba pražangą. Na, priminsiu, jo ketvirtfinalyje pirmose rungtynėse Madrido Realas laimėjo pirmąjį kėlinuką 18-13. O antrąjį net 29-10. Ir po dviejų kėlinukų turėjo net 24 taškų persvarą Madrido Realas prieš antrąją rungtynių dalį. Ir kaip vėliau paaiškėjo, tai buvo esminis rungtynių lūžis, kuomet visas rungtynės Madridas išlaikė persvarą ir jokios intrigos antroje rungtynių dalyje taip ir nebebuvo. Na, kas galbūt guodžia Juventudo gerbėjus iš Lietuvos, tai jo antras pagal rezultatyvumą savo komandoje buvo Simas Jasaitis, pataikęs abu mestus 2 taškus ir 2 tritaškius iš 4 pirmose rungtynėse. Bulokas. Pirmasis jo netaiklus metimas šioje serijoje. Skubai prieki Maletas. Iki galo metimas nuo lentos netaiklus, dar mėgino kovoti dėl kamulio Sonseka. Tačiau ir jo pastangų neužtenka aikštės šeimininkams. Na, jeigu matėme greitus pirmus 12 abiejų komandų taškų, tai dabar per paskutinės 2 minutės iki šio Buloko metimo abi dvi komandos įmetė tik 2 taškus. Ir jų autorius buvo Madrido Realas. Kol kas Bulokas rezultatyviausias savo ekipoje, šiame susitikime pelnės 5 taškus. 8 sekundės šiai atakai, ribas, Maletas. Na, nežino, ką daryti Juventudo krepšininkai, užspausti. Kairiajame krašte galiausiai baigėsi viskas Bogdanovičiaus klaida. Skubai prieki Raulis Lopesas, po krepšiu Ervelė, 2 taškai. 6-0 laimėta Madrido Realo paskutinė atkarpa. Ir panašu, kad Riki Rubio jau pasiruošęs išbėgti į aikštelę. Krepšininkas darė visus pratimus prieš šias rungtynes, skirtus tik jo kojai. Iš toli. Netaikliai Filipe Reesas. Naudingiausias reguliaraus sezono krepšininkas ima kamuolį. Bulokas. Filipe Reesas. Labai netaiklus metimas ir pražanga fiksuojama Winstonui. Krepšininkui pirmose rungtynėse praleidusiam 23 minutės aikštelėje. Tai bus pirmoji asmeninė pražanga. Na ir sprendžiant iš ovacijų čia arenoje, praėjusių olimpinių žaidynių vicečempionas Riki Rubio jau aikštelėje, tačiau mums, manau, kur kas žymiai linksmiau dėl to, jog taip pat išleistas ir Simas Jasaitis. Po ribas. Jasaitis prašė perdavimo, taip jo ir nesulaukė. Individualus Sonsekos veiksmai, metimas nuo lentos, po ilgos pertraukos, beveik po 3 minučių taškų bado, Juventudas pelno pirmąjį 2 taškį. Šį kartą Filipe Reesas pergudrautas ir dabar reikia aikštės šeimininkams apsiginti, jeigu jie nori pratesti prasidėjusią sausą atkarpą. Pražanga puolime fiksuojama svečiams, puikiai gynyboje sužaidė po ribas. Filipe Reesui tai bus pirmoji asmeninė pražanga šios dienos rungtynėse. Ir antroji Madrido Realo komandinės, sužaidus 5 minutės 34 sekundės. Jeromas Moiso pasirodo aikštėje, trečiasis naujas veidas šiose rungtynėse. Krepšininkas pelnės 6 taškus per pirmąjį šių komandų susitikimą. Dabar po krepšių 2 taškai nuo lentos. Jeigu per pirmąjį susitikimą Moiso pataikė tik 2 dvitaškius iš 8, tai šiandien matome, jog pirmasis metimas jo yra taiklus. Prancūzui be abejo tai pridės dar daugiau pasitikėjimo šioje dvikovoje. Be keitimų žaidžia Madrido Realo penketas. Ir pražanga fiksuojama pirmoji Riki Rubio.
Na štai taip, Rikį užvedinėja savo gerbėjus. Bulokas gražino kamuolį į žaidimą, Raulis Lopesas. Sužaista 6 minutės ir 10 sekundžių šiose rungtynėse. Kas pats kontroliuoja kamuolį Raulis Lopesas ir pražanga kitoje vietoje nei buvo kamuolys. Ir matėme, kad jeigu jos nebūtų buvę, štai šiame epizode būtų fiksuojami žingsniai. Nepasiseka aikštės šeimininkams, Sito Alonso auklėtiniams. Na štai šis žmogus prieš šias rungtynes kalbėjo, kad žaisime tik dėl pergalės. Ir tas pirmasis pralaimėjimas tikrai nieko nereiškia, bent jau psichologinė prasme. Iš toli Lopesas 3 taškai, 15-10 Madrido Realas priekyje. Užsitęsusi Realo ataka, kuri truko beveik pusę minutės. Dabar reikia teisėjams pasitarti, kasgi buvo net taip. Ne, vis dėlto tiesiog Sito Alonso yra įspėjamas už bereikalo keliamas aistras. Na, matome, jog čia yra pirmojo kelinuko lūžis. Juventudas jau pirmavo paskutinėje atkarpoje 4-0 ir nedaug trūko, jog apsigintų aikštės šeimininkai ir pratestų tą sausą atkarpą. Dabar šis tritaškis šiek tiek tą spurtą nuramina. Bulokas, Vinstonas, priešysimas Jasaitis. Atidžiai ginasi lietuvis, jokių šansų Vinstonui, 6 sekundės. Na štai taip, gudriai Jasaitis stumė savo varžovą be pražangos. 3 taškai Raulis Lopesas. Na, jeigu Jasaitis padarė darbą gynyboje be problemų ir be klaidų, tai to paties negalime pasakyti apie Rikį Rubio. 6-0 laimė Madrido Realas paskutinę pusės minutės atkarpą ir Sito Alonso priverstas prašyti pirmosios minutės pertraukėlės. Sveiki sugrįžę į Ispaniją. Čia kol kas 18-10 pirmauja Madrido Realas, kuris meta taikliau tritaškius metimus iš 6. 4 taiklus, 3 dvitaškiai iš 5, tuo tarpu Juventudas pataikė vos 2 tolimus metimus iš 4. Bogdanovičius abu mestus prametė metimus iš toli, Poribasas ir Maletas pataikė. Tiesa, nė karto kol kas Simas Jasaitis pasirodęs šiose rungtynėse po keitimo ir praleidęs aikštelėje kiek daugiau nei 2 minutės į krepšį nemetė, kaip tik lietuvis dabar su kamuoliu. 10 sekundžių dar turi šią ataką aikštės šeimininkai. Arčiau krepšio nuo lentos 4. Moisot taškas šios dienos rungtynės ir atsilikimas mažėja iki 6 taškų. Ir vėliau atiduoda kamuolį po krepšių. Buloko metimas netaiklus. 2 kol kas amerikietis pagal rezultatyvumą savo komandoje. Pelnės 5 taškus, jis nusileidžia tik tais Rauliui Lopesui, kuris pelnė vienu daugiau. Po keitimų aikštelėje po minutės pertraukėlės pasirodė Slavinija, priverstas kelti ranką aukštyn. Bulokas stoja mesti baudų metimų. Krepšininkas taikliausias baudų metikas reguliariajame sezone, metantis 92% taiklumu, pirmąją baudą prameta. Na, pirmajame šių komandų susitikime pastarasis metė tik vieną kartą ir tą vienintelę baudą pataikė. Iki 7 didėja svečių persvara. Po krepšiu 2 taškai nuo lentos. Tai toks ir iki Rubio užsidegimas. Pramiegojo dabar svečiai Ispano reidą. Ir jų persvara mažėja iki 5. Raulis Lopesas. Verpstė, sudėtingas metimas, netaiklus, tačiau dar prieš tai kerta jam per rankas varžovai. Kol kas rezultatyviausias Madrido Realo krepšininkas. Reguliariajame sezone pelnės vidutiniškai po 7 taškus per rungtynes, stoja mesti baudų metimų. Taip pat skrieja pro šalį, kaip ir prieš tai mesta Buloko.
Raulis Lopesas yra antras pagal taiklumą Madrido Realo gretose, metantis 90% taiklumu. Lygiai 2 minutės lieka iki pirmojo ketvirčio pabaigos, 20-14 priekyje Madrido Realas. Ir štai tokiu būdu Juventudas gali, praleidęs vieną tašką ir pelnydamas po du, prisivyti savo varžovus. Simas Jasaitis. 9 sekundės atakai. Na, neranda kam atiduoti kamuolio, dabar aikštės šeimininkai. Jasaitis galų gale parodęs, jog reikia žaisti aktyviau, kerta po krepšiu. Tiesa, iki Rubio siūstas kamuolys skriejo už aikštės ribų. Raulis Lopesas sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio. Štai toks bandymas pelnyti Moiso taškus, baigėsi nesėkmė, 1,5 minutės lieka iki pirmosios dalies pirmo ketvirčio pabaigos. Po krepšiu metimas labai netaiklus ir iki Rubio griebė kamuolį, žiūri kurgi yra komandos draugai, Moiso stato užtvarai ir štai taip pelnami 2 taškai. Ispanas žiūri į tribunas, kieščioja pečiais, klausia, kaip tai taškai nebus įskaityti. Dar kartelį šis epizodas, na tai yra NBA lygis, kuomet mesti reikia bet kada, koks be būtų kontaktas ir kada be nuėdėtų teisėjo švilpukas. Sergio Lulas, tik ką pasirodęs aikštėje, vietoj Raulio Lopeso, užsidirba pirmąją asmeninę pražangą, dar kartelį šis epizodas. Na, prieš tai matėme kažką panašaus, kuomet po kontakto ir iki Rubio pamušė kamuolį. Ir taškai nebuvo įskaityti, dabar Ervelė suklysta, likus žaisti kiek daugiau nei minutę. Iki pirmų 10 minučių pabaigos. Ir Simas Jasaitis pasiruošęs gražinti kamuolį iš šoninės linijos. Bogdanovičius startinio 5 krepšininkas pirmą kartą sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio pailsėti šiose rungtynėse. Vietojo pasirodo Norelis. Laisvas deda iš viršaus 22 numeris Jeromas Moiso. 16-20. Madrido persvara po truputėlį tirpsta. Bulokas kontaktuoja su varžovu ir pastarasis užsidirba pražangą. Puikus Riki Rubio perdavimas, Servelė bejėgis. Na, jeigu Madrido Real aukštaūgis mėgsta dėti iš viršaus, tai šį kartą jis nuo varžovo dėjimo neapsigina. Lavinija užsidirba 3 asmeninę pražangą, 7 Juventudo komandinė pražanga ir tai yra iš tiesų daug. Per pirmąjį ketvirtį klausimas, ar tos pražangos neatsilieps antroje rungtynių dalyje, kuomet, manau, dvikova bus ne ką mažiau atkaklesnė nei yra šiame ketvirtyje. Jeremis Meisis pirmą kartą šios dienos rungtynėse išbėga į aikštelę, o Bulokas stovė mesti 3-osios baudos šiose rungtynėse. Dar vienas metimas skrieja pro šalį, tai yra krepšininkas metantis 92% taiklumu. Įtampa daro savo. Na, vidutiniškai šiame sezone Bulokas pelno po 15 taškų per rungtynes. Vėl tik viena taiklė iš 2, 21-16 ir šansas Juventudui priartėti per vieną metimą. Po ribas. Na štai, pažeista kamuolio varimo taisyklė, skėsčio rankomis į ribas. Vaikiška klaida, kuri suteikia šansą Madrido Realui padidinti turimą persvarą. Dar kartelį šis epizodas, na pats dabar ribas sudvėjojo, kągi reikėtų daryti. Dabar, kol žiūrėjome pakartojimą, koks perdavimas, kokie taškai nuo lentos. Jokių šansų Winstonui ir Juventudas atsilieka tik 3 taškais. Dabar Madrido Realas gali laikyti kamuolį iki pat pabaigos. Winstonas daro klaidą. Po ribas 6 sekundės, 5-2-1. Metimas netaiklus, Felipe Reyesas sima kamuolį.
Ir fiksuojama pražanga. Štai taip, akis į akį Filipe Reisas, MVP krepšininkas, žiūri į ribasą. Toliau diskusijos tęsiasi, na dabar tiesa jau tęsiasi draugiškiau negu buvo prieš tai. Ribasas klausė, kasgi buvo, ko tu nervuojasi. Jeigu jau ir Filipe Reisas nervuojasi tokiose rungtynėse, be abejo, įtampos čia tikrai netrūksta. Na ir panašu, kad baigėsi laikas pirmajame ketvirtyje, nors matėme teisėjo gestą, rodantį, jog fiksuojama pražanga. Klausimas, ar jį buvo fiksuojama ne pasibaigus laikui, kadangi jau turi 7 komandinės, na tai būtų 8 Juventudo komandinė pražanga. Ir turėtų būti metami baudos metimai. Na, vėlgi pasitarimas su sekretoriatu. Pirmose rungtynėse Madrido Realas metė tik tais 14 baudų ir pataikė 9, 64% taiklumas. Tuo tarpu jau šiandien, jeigu dabar mes ir panašu, kad taip ir yra Filipe Reisas baudas, tuomet jau bus mestos 8 baudos per pirmas 10 minučių. Kita gynyba Juventudo kainuoja brangiai. Na štai 2 sekundės lieka iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Nepatenkinti žiūrovai čia arenoje. Matome pirmą kartą Aleksas Mumbrų. Pasirodo aikštelėje Filipe Reisas, bauda prameta. Na, atrado aikštės šeimininkai dabar silpnąją vietą svečių žaidime. Skirtumas didėja iki 4 taškų ir minutės per traukėlę. Na, patys galėjote matyti, koks gi yra paskutinis Juventudo derinukas. Norint sėkmingai užbaigti pirmąjį ketvirtį, štai puikus Riki Rubio nežiūrint perdavimas į priekį, kuomet buvo pelnyti 2 taškai. Jų autorius buvo po ribas. Na ir Simas Jasaitis kol kas turi priimti kamuolį ir atlikti perdavimą arba Riki Rubio, arba po ribasui. Na, galiausiai viskas baigėsi visai ne pagal planus, meta centras iš 3 taškų zonos, tiesa dar gauna bloką ir Aidis Rena skelbinti, kad po pirmųjų 10 minučių čia kova atkakli tęsiasi. Sveiki sugrįžę į Ispaniją, čia po pirmųjų 10 minučių Madrido Realas pirmauja 22-18 ir jeigu Juventudas meta taikliau 2.66% taiklumu, pataikęs 6 iš 9, Madrido Realas pataikė tik 3 iš 7, 42% taiklumas, tai metant tritaškius vėl geresni Madrido Realo krepšininkai iš 6, 4 taiklus. Ir 4 taiklios baudos iš 8. Tuo tarpu Juventudas baudų nemetė ir pataikė tik 2 tritaškius iš 5. Ir svarbiausia, jog Madrido Realas atkovojo 7 kamuolius, tik 4 aikštės šeimininkai. Dabar matėme, kaip Simas Jasaitis atsidūrė ant grindų. Lietuvis rungtyniauja nuo pat antrojo kėlinuko pradžios. Maleta su kamuoliu. Kol kas tiek vienoje, tiek kitoje komandoje pelnė 5 krepšininkai taškus.
šešis, pelnė Moiso Juventudui, penkis po ribas, tris Maletas ir po du Riki Rubio ir Sonseka. 10 sekundžių šią aikštę šeimininko atakai, Riki Rubio pašokdina varžovą, dėjimas iš viršaus ir dabar aikštė šeimininkų deficitas mažėja iki dviejų. Madrido Realo ekipoje po 7 taškus pelnė Bulokas ir Raulis Lopesas, po 3 Winstonas ir Filipe Reyesas, bei 2 Ervelė. Bulokas, 10 sekundžių atakai, iš vidutinio nuotolio netaiklus metimas, ima kamuolį Sonseka, perdavimas į priekį, Riki Rubio, Maletas laisvas. Labai netaiklus metimas, dar Jasaitis po krepšių mėgino sugauti kamuolį, tačiau to padaryti lietuviui nepavyksta. Lygiai minutė sužaista šios dienos rungtynėse antrajame kelinuke. Mumru. Pražanga kitoje vietoje nei kamuolys, jį fiksuojama 17 numeriui Noreliui. Grumėsi pastarasis krepšininkas prieš Filipe Reyesą, kuris šiandien pataikė tik vieną dvitaškį iš dviejų ir vieną mestą baudą. Aleksas Mumbru prasižengė puolime, taigi kamuolys atitenka žalią aprangą vilkintiems krepšininkams. Dar kartelį šis epizodas. Na tik ką, Norelis pats prasižengė, čia pat savo klaidą ištaisė. Minutė 15 sužaista antrajame kelinuke. Antroji Madrido Realo komandinė pražanga, bei antroji Mumbru asmeninė. Krepšininkas, kuris buvo aikštelėje tik 3 minutės. 10 sekundžių šiai atakai. Riki Rubio atšokęs atgal, 2 taškai. Rezultatas lygus po labai ilgos pertraukos. Paskutinį kartą rezultatas lygus buvo, jeigu neklistu, tuo met, kai abi dvi komandos pataikė po 2 tritaškius. Sergio Lulas po krepšiu. Nuo lentos metimas netaiklus, imas Jasaitis į makamulį, perdavimas į priekį, kol kas 2 minutės. Madrido Realas nesugeba pelnyti taškų. Ką išdarinėja Riki Rubio? Norelis, kokį bloką gauna nuo savo oponento. Džeremis Meisis akimis dar pažiūri į varžovą, tarsi sakydamas, daugiau čia niekas nekaraliaus. Net nepašokęs Meisis, na tiesa, besileisdamasis, Meisis sugeba sulaukti tinkamos akimirkos ir apsigina be pražangos. Pirmą kartą šios dienos rungtynėse Vandenšpygelis išbėga į aikštelę, pirmose rungtynėse belgas praleido aikštelėje 16 minučių ir pelnė 7 taškus, pataikęs 3 dvitaškius iš 4, 75% taiklumas. Sito Alonso sodina Riki Rubio ant atsarginių žaidėjų suolelio. Simas Jasaitis mėgina atsidengti po krepšiu, to padaryti nepavyksta. Maletas apeina Vandenšpygelį, paguldytas varžovas, 2 taškai arčiau krepšio ir pirmą kartą šios dienos rungtynėse Juventudas įsiveržė į priekį antrajame ketvirtyje. Arčiau krepšio perduoti Meisiui kamulio nepavyksta, jį perima po ribas, skuba į priekį, žiūri kurgi komandos draugai, Maletas laisvas, netaikliai ima kamulį Mumbru, 3 prieš 2. Pražanga fiksuojama kur kas žemesniam krepšininkui, žaidėjui Maletui. Na, Maleto ūgis 1,88 cm. Tuo tarpu Mumbru yra 14 cm aukštesnis. Na ir tęsiasi tradicija Madrido Realo stovykloje. Tai patinka žiūrovams. 5 kartą Madrido krepšininkai prameta pirmąjį baudos metimą, o antrąjį pataiko. 50% taiklumas, taigi Juventudas pradeda ataką turėdamas 1 taško persvarą. Pirmą kartą šios dienos rungtynėse tokia situacija. Po ribas iki galo 2 taškai ir Juventudas priekyje turėdamas rekordinę 3 taškų persvarą sužaidus beveik 3 minutės antrajame ketvirtyje. Madrido Realas kol kas iš žaidimo taškų nepelnė. Laisvas Meisis.
Trys taškai, kamuolys atšokęs aukštai nuo lanko, vis dėlto įkrenta į krepšį. Na, pirmose rungtynėse Meisis iš toli nemetė, šiandien matome pirmąjį metimą jis prametė, antrąjį pataikė. Na, Meisis vienintelis Madrido ekipoje metė 100% dvitaškius, pataikęs 5 iš 5. Pirmajame susitikime ir dabar pritilė visi žiūrovai čia arenoje. Kadangi ir vėl Juventudas išleido po truputėlį iniciatyvą. 5-0 laimi Madrido Realas paskutinę atkarpą. Maletas 4 sekundės atakai. Individualūs veiksmai. Sonseka deda iš viršaus. Ir vėl lygų 28-28. Šeštasis šio krepšininko taškas. Ir matome, tęsia savo tradiciją šis aukštaūgis. 75% taiklumas. Marko Tomasas arčiau krepšio, metimas nuo lentos, vis dėlto pasiekė tikslą. Meisis dabar supykdo visus Juventudo gerbėjus. Po pelnytų taškų dar pažiūrėjęs į tribūnas ir garsiai sušaukdamas, tarsi sakydamas, kad atėjo mano valanda. 10 sekundžių atakai. Maletas laisvas. Tiesa, prieš tai Madrido Realo krepšininkas prasižengė. Tai reiškia, kad Maletas su komandos draugais turės pradėti ataką iš naujo. Na, čia dar kartelį Meisio dėjimas iš viršaus po varžovų klaidos. Na, ir nieko nuostabos, kad Meisis toks užsivedęs šiame susitikime. Pavyksta Maletui dabar sužaisti su Simu Jasaičiu. Dar kartelį deda iš viršaus Meisis. Šeštasis iš eilės šio krepšininko taškas. Ir 9-asis šios dienos rungtynėse. Tampa rezultatyviausių krepšininkų Madrido Realo ekipoje šis žaidėjas, kuris reguliariajame sezone vidutiniškai pelnydavo tik 8 taškus per rungtynes. Simas Jasaitis šokinėjant vienos kojos po susidūrimu su Vandenšpygeliu. Vaizdas, kuris neramina, manau, ne tik Juventudo gerbėjų, bet ir visų Lietuvos nacionalinės rinktinės gerbėjų. Pažiūrėkime dar kartelį šį epizodą. Na, tikėkime, kad viskas gerai. Simui ir galės žaisti jis toliau ne tik šiose rungtynėse, bet ir toliau. Šiuose atkrintamosiuose varžybose pirmieji lietuvio taškai. Na, reguliariajame sezone jis vidutiniškai praleisdavo aikštelėje 22 minutės, mesdavo 43% taiklumų tritaškius, 58% taiklumų dvitaškius ir 71% taiklumų baudos metimus. Pataiko abi baudas lietuvis vėl. Madrido Realo pranašumas tik 2 taškai, dabar perėma kamuolį Ricky Rubio. Tik ką pasirodęs aikštelėje po keitimo atsirevanšuoja Sergio Lului. Na, štai tokiais bandymais apeiti varžovą Sergio Lulas gali net negalvoti apgauti Ricky Rubio. Pusę antrojo ketvirčio jau sužaista, kol kas jį 2 taškais laimi Juventudas, tačiau bendras rezultatas jiems nepalankus, kadangi kėlinukas pirmasis buvo pralaimėtas 18-22. Bogdanovičius, Rubio, arčiau krepšio Sonseka, prieš jį Vandenšpygelis. Įstringa Sonseka ir iki Rubio, kaip pašokdina varžovą, koks perdavimas Sonsekai, 6 sekundės. Netaiklus metimas ir nuo Bogdanovičiaus kamuolys palieka aikštę. Na, siautėje Ricky Rubio, štai šis epizodas pagazdino, kad perduos į kairę, vėliau žiūri į krepšį ir per nugarą dešinę ranką atlieka perdavimas savo kolegai. Marko Tomasas atmeta kamuolį prie 3 taškų zonos. Mumbrų. Sergio Lulas. Tomasas. 3 taškai. Pirmasis taiklus šio krepšininko tolimas metimas. Šis žaidėjas meta 33% taiklumu iš 3 taškų zonos šioje serijoje, kuomet per pirmas rungtynes pataikė 2 tritaškius iš 6. Sonseka į makamulį.
Polime Juventudas kol kas pagal atkovotus kamuolius pranoksta savo varžovus 4-1. Bogdanovičius 3 taškai per metrą nuo 3 taškų linijos metas šis krepšininkas ir tiesiog skėščioja rankomis svečių antrasis penketas. Kol kas nei vieno krepšininko nėra Madrido Realo ekipoje, kuris pradėjo rungtynės startinėme penketuke. Ir panašu, kad dar viena klaida, kol mes matėme Sito Alonso. Patenkinti žiūrovai susirinkę čia arenoje ir iš karto Moiso leidžiamas į aikštę vietoj Sonsekos, kuris taip pat žaidė visai neblogai iki tol, kol dabar nebuvo pasodintas. Poribas. Užtvarą stato prancūzas, iš toli 3 taškai. 6-0 Juventudas laimi paskutinę atkarpą ir dabar jie turi vieno taško persvarą. Spaudimas tęsiasi. Poribas vagia kamuolį, tačiau jo nesugriebė ir negražina Riki Rubio. Tačiau ispanas paploja savo komandos draugui, tarsi sakydamas, štai taip mes turime žaisti, jeigu norime, jog Plaso auklėtiniai turėtų problemų visas šias rungtynes ir galbūt visą šią seriją. Minutės per traukėlę. Sveiki sugrįžę į Ispaniją, čia Juventudas meta 61% taiklumų dvitaškius, Madrido Realas pataiko tik kas antrą metimą. 71% taiklumų meta svečiai tritaškius, tik 28% taiklumų meta tritaškius aikštės šeimininkai, 2 taiklus iš 7. Ir be abejo permainingos rungtynės rezultatas tą patį tik patvirtina. Nuo lentos metimas netaiklus, tačiau Vandenšpygelis krepšininkas pelnė 7 taškus pirmajame šių komandų susitikime ir metantis vidutiniškai 60% taiklumų iš 2 taškų zonos pelno taškus iš po krepšio ir Madrido Realas vėl priekyje. Juventudui nepavykus užbaigti atakos, reikia grįžti vėl į gynybą, mažiau nei 3 minutės lieka iki antrojo kėlinuko pabaigos. Meisis. Mumbrų. Na dabar sunku pasakyti, ką norėjo padaryti Mumbrų, lyg ir perduoti kamuolį, lyg ir ne. Galų gale jį praranda ir Juventudas vėl priekyje 38-37 po 2 greitų taškų. Na ir jeigu aikštės šeimininkai pelnė per pirmas 10 minučių 18 taškų, tai matome, jog čia antrajame ketvirtyje jie per 7 minutės pelnė tiek pat, o dabar per beveik 8 jau pelnė 20 taškų. Marko Tomasas subirėjusi Madrido Realo gynybą, 2-1, Bogdanovičius. Na, tokias progas reikia aikštės šeimininkams be abejo išnaudoti. Dabar svečių atsakymas, 3-2, Vandenšpygelis. Net nepašokęs blokuoja varžovo metimą Moiso, Riki Rubio. Pats iš toli. Per trumpas metimas, tačiau kamuolys, kaip prieš tai Meisio mestas į krepšį, pašokinėja ant lanko, žiūrovai atsistoja, sveikina ispaną ir pirmą kartą šios dienos rungtynėse aikštės šeimininkai įgyja 4 taškų persvarą, 41-37, kol matėme pakartojimą, Mumbrų priverčia prasižengti savo varžovą, nors buvo šalia prancūzas, tačiau ne jam. Bus įrašyta pražanga, o Karlui. Kobi Karlui tai yra pirmoji asmeninė pražanga, bei trečioji aikštės šeimininkų komandinė pražanga. Na, Kobi Karlas reguliariajame sezone žaisdavo vidutiniškai 12 minučių per rungtynes. Riki Rubio žaisdavo 23 minutės per rungtynes, vėl sėda ant atsarginių žaidėjų suolelio, o Mumbrų. Jeigu neklistu, pirmą kartą pataiko pirmąjį baudos metimą. P.
pataiko Mumbrų ir antrąją baudą, taigi Juventudo persvara tirpsta iki 2 taškų, 41-39 ir lieka minutė 30 sekundžių iki pirmosios dalies pabaigos. Kol kas Simas Jasaitis ant atsarginių žaidėjų suolelio. Arčiau krepšio, Bogdanovičiaus metimas netaiklus, laisvas, dar kartelį, vėl per trumpas, Serchio Lulas pamušo kamuolį Marko Tomasui, šis tiesiai varžovams į rankas, Karlas pakabina kamuolį savo kolegai Moiso, deda šis iš viršaus, pats gražiausias epizodas šios dienos rungtynėse ir vėl Juventudas priekyje, 43-39 prasidėjo paskutinė minutė pirmoje rungtynių dalyje. Bulokas, Meisis, tu taškai ir pražanga, trenkia savo į krūtinę, tarsi sakydamas, čia aš karalius, 11 taškas ir pirmasis krepšininkas pelnės 2-ženklį taškų skaičių. Dar stos mesti vieną baudos metimą. Moiso užsidirba net 3-ąją asmeninę pražangą, 4-oji Juventudo komandinė ir taip pavojaus varpai aikštės šeimininkams. Meisis mažina atsilikimą iki minimumo, 43-42, na belieka tikėtis, jog ir antroji rungtynių dalis bus ne ką mažiau įdomesnė. Moiso neranda kam atiduoti kamulio, pats iki galo, tarsi žaidėjas, meta nuo lentos taikliai, 4-as iš šio krepšininko taškas ir vėl Juventudas turi 3 taškų pranašumą, mažiau nei pusę minutės. Paskutinioji Madrido Realo ataka šiose rungtynėse per pirmąją dalį. Pažangos nėra, Vandenšpygelis, kabliu, 2 taškai ir lieka tik 14 sekundžių iki antrojo ketvirčio pabaigos. 4-asis Vandenšpygelio taškas. Panašu, kad dar norėjo pražangos po ribasas. Kaip ten bebūtų, dabar minutės per traukėlę. Na štai, Sito Alonso kalbėjo minutės per trukėlės metu, kad jis nori, jog visi krepšininkai 5 žaistų per likusias 4 sekundės. Be abejo, ataką reikėtų atlikti dešiniajame krašte ties 45 laipsnių kampu, jeigu yra galimybė iš ten mesti. Jeigu ne, tuomet vienas krepšininkas atsitraukęs giliai į kairę, laukia perdavimo. Kaip seksis įgyvendinti aikštės šeimininkams, to jau paaiškės 7 sekundės. Maletas kairėje, kamulio negauna, po ribasas rėžėsi į varžovą ir vėl, kaip pirmajame ketvirtyje, taip ir antrajame, visi Sito Alonso sumastymai tiesiog eina per niek. Ir vėlė, belgas puikiai užsėmė poziciją, maža to, kad ribas užsidirbo asmeninę pražangą, dar ir patyrė nedidelę traumą krepšininkas ir klausimas, ar galės užbaigti likusias 5 sekundės, panašu, kad ne, Ricky Rubio pasirodo vietoj jo. Šlupčioje ribas ir na, prie tokių vaizdų, manau, aikštės šeimininkų gerbėjai jau priprato per pirmąsias rungtynes. Antroji ribų asmeninė pražanga bei 5-oji Juventudo komandinė. Marko Tomasas praranda kamuolį, sekundė. 3 taškai, 48-44. Kobi Karlas susilaukė daugiausiai dabar ovacijų čia arenoje. Neįtikėtina. Turėjo ataką Juventudas, turėjo laiko ją suplanuoti, tačiau niekas nepavyko. Madrido Realas gavo 4 sekundės, galiausiai padaro klaidą ir dar kartelį šis gražus metimas nuo lentos. Kągi, čia įtampa auga maksimaliai, dabar didžioji pertrauka, niekur nepabėkite, likite su Sport 1 kanalu. Čia geriausias krepšinis Ispanijoje. Barça ya estaba su razón. ¡Horror!
Sveiki sugrįžę į Badaloną, čia netrukus prasidės trečiasis ketvirtis, kuriame tęsiasi dvikova tarp aikštės šeimininkų Juventudo krepšininkų ir Madrido Realo ekipos, kuri kol kas šioje serijoje iki trijų pergalių pirmauja 1-0 po laimėtų pirmųjų rungtynių rezultatu 79-62. Na, per pirmas 20 minučių visą laiką taikliau metė dvitaškius Juventudas. Tiesa, antrajame ketvirtyje Madrido Realas pagerino pataikymą iš dviejų taškų zonos ir dabar jie meta 52% taiklumu, pataikė 9 iš 17, aikštės šeimininkai pataikė 14 iš 26, 53% pataikymas. Tiesa, esminis dalykas tas, jog puolime kamuolius atkovoja kur kas sėkmingiau aikštės šeimininkai. Iš 14 atkovotų kamuolių jie 7 sugriebė po varžovų krepšių beveik pusę, tuo tarpu svečiai atkovojo tik 2 kamuolius puolime. Na ir rezultatyviausi krepšininkai. Vienintelis Meisis pelnė 12 taškų per 10 minučių, pataikęs 4 dvitaškius iš 5, 1 tolimą mestą metimą ir 1 baudą. Joks kitas krepšininkas svečių gretose nepelnė 2-ženklio skaičiaus taškų. Tuo tarpu 10 taškų pelnė 2 krepšininkai Juventudo ekipoje, po Ribasas. Ribas ir 22 numeris Moiso, pataikęs 5 dvitaškius iš 6, 83% pataikymas. Na, ne 3 krepšininkai aikštės šeimininkų gretose meta 100% tolimus metimus, tiesa tik vieną kartą metė Rubio ir Kobe Karlas. Visi, manau, atsimenate tą paskutinį metimą nuo vidurio linijos. Ir po Ribas pataikė 2 tritaškius iš 2, bei tiek pat dvitaškių iš tiek pat mestų. Svečiai pradeda pirmąją ataką trečiajame ketvirtyje, jų metimas skrieja pro šalį, Kobe Karlas ima kamuolį. Pats prie baudų metimo linijos, metimas netaiklus, pašokinėjo kamuolys ant lanko, Ervelė, Bulokas, Raulis Lopesas, Filipe Resas. Ir Vinstonas, toks yra svečių penketas dabar trečiajame ketvirtyje. Kobe Karlas pelno 6 tašką ir kol kas šis krepšininkas šiandien meta metimus be klaidų. Pirmajame šių komandų susitikime Kobe Karlas aikštelėje praleido tik 8 minutės, pelnė 4 taškus, tiesa taip pat pataikė abu mestus dvitaškius. O abu tolimus metimus jis prametė. Ir vėlė. Prieš jį Bogdanovičius, po Ribas Bogdanovičius, Ricky Rubio, Sonseka ir Kobe Karlas. Toks yra aikštės šeimininkų penketas trečiajame kėlinuke ir būtent Kobe Karlas dabar yra priverstas pakelti ranką aukštyn. Antroji asmeninė šio krepšininko pražanga bei pirmoji komandinė. 1,96 cm ūgio amerikietis. Kol kas vienintelis pelnė taškus šios dienos rungtynėse trečiajame ketvirtyje, mesdamas nuo baudų metimo linijos. Vinstonas prieš jį amerikietis. Ir vėl užsidirbo pražangą, mėgindamas be reikalo išmušti kamuolį. Štai taip, per 52 sekundės amerikietis pelnė 2 taškus nuo baudų metimo linijos. Na, kabutėse galime pasakyti, pelnė ir 2 baudas. Bulokas užtvaras stato Rėjasas, pats iki galo blokuoja jo metimą Sonseka be pražangos. Ricky Rubio žiūri, kur komandos draugai. Laiku atliktas kaip 5 rezultatyvus perdavimas ir Juventudas įgyja 8 taškų persvarą. Tai kol kas didžiausia aikštės šeimininkų persvara šiose rungtynėse, sužaista minutė 23 kėlinuke. Ervelė, Vinstonas. Pažįsta 3 sekundžių taisyklė, Filipe Rėjasas užsibuvo po krepšiu. Ricky Rubio kaip laiku pamato, kuomet žiūri jį Ervelė ir Sergio ir Raulis Lopesas. Na, čia dar kartelį Madrido Realo klaida.
iš vidutinio nuotolio. Po ribas ometimas netaiklus Onsekai Makamulį nepašokęs metai į krepšį. Grumtynės po krepšiu ir jas laimi svečių. Krepšininkas Filipe Reesas. Ir Kirubio besišipsodamas jis keliasi nuo grindų. Krepšininkas iš 9 Juventudo rezultatyvių perdavimų atlikęs 5. Trečioji šiame ketvirtyje Kobi Karlui pražanga bei ketvirtoji šiose rungtynėse. Visiškai išsibaudavo amerikietis. Na ir manau atsisėdo jis ant atsarginių žaidėjų suolelio tikrai ilgam, bent jau iki ketvirtojo kėlinio. Vietojo aikštelėje pasirodė, jeigu neklystų, Lavinija. Raulis Lopesas vos nesuklysta, Vinstonas, arčiau krepšio Reesui. Iš vidutinio nuotolio blokuoja jo metimo varžovai. Pirmasis prie kamulio suskumba Ricky Rubio. Užtvara jam. Jokių šansų atakuoti iš toli. Prašo perdavimo po ribas. Visų pusė minutės. Kol kas taškų negali pelnyti Madrido Realas. Ribas o metimas skrieja pirmasis pro šalį iš toli. Raulis Lopesas dar kartelį klysta. Ribas 4-1. Na kokia grubi pražanga, Bogdanovičius dar prašo nesportinės pražangos belgui. Na, tačiau plaso auklėtinis prasižengė labai protingai. Manau, daugiau emocijos dabar aikštės šeimininkų žaidėjų galvose, nei protingas pamąstymas, jog už tokį epizodą tikrai nesportinė pražanga nebus skirta. Danovičius pirmąją baudą prameta. Pirmose rungtynėse šis krepšininkas baudų nemetė. Na, reguliariajame sezone Bogdanovičius vidutiniškai metė 73% taiklumu, taigi aikštės šeimininkų persvara didėja iki 9, 53-44. Sužaidus beveik 3 minutės ant trečiajame ketvirtyje. Ir Lavinija kerta per rankas Vinstonui. Na, ne pirmą kartą šios dienos rungtynėse svečiai turi šansą atidaryti kelinuke savo taškų sąskaitą nuo baudų metimo linijos. Pirmoji Vinstono bauda taikli. Šios dienos rungtynėse šis krepšininkas iki šio metimo kol kas baudų nemetė. Antroji taip pat taikli. Vinstonas vidutiniškai reguliariajame sezone metė 60% taiklumų baudas. Bulokas atidžiai prižiūri savo varžovą ir vėlė taip pat padeda komandos draugui. Ir nuo teisėjo kamuolys palieka aikštę, Vinstonas šypsosi, tarsi sakydamas, ne nuo mūsų paliko kamuolys aikštę, nuo tavęs. Lavinija taip pat dar pasikalba su teisėju, kuriozinė situacija, kuri, na, retai atsitinka krepšinėje. Lavinija 5 sekundės iš toli, netaiklus metimas ima kamuolį Filipe Reesas. Jau 6 iš šios dienos rungtynėse. 19-15 pagal atkovotus kamuolius pirmauja aikštės šeimininkai. Bulokas iš toli, 3 taškai. Dar prieš tai nuėdėjo teisėjo švilpukas. Štai kuomet ribas įsirėžė į Filipe Reesą. Ir klausimas, net taškai nebus įskaityti. Simas Jasaitis pasirodo aikštelėje pirmą kartą antroje rungtynių dalyje. Dar plasas bando parodyti, kad jau spėjo išmesti kamuolį krepšininkas, kuomet buvo fiksuojama bauda, kaip ten bebūtų.
galima sakyti, jo kol kas aikštės šeimininkams. Ši pražanga išėjo į naudą. Filipe Reyesas net ir sumetęs abi baudas, trijų taškų tikrai nepelnys. Penktasis jo taškas. Ir kol kas iš 5-3 taškus Reyesas pelnė nuo baudų metimo linijos. Jis sugriebė jau 7 kamuolius. 53-48 Bogdanovičius. Netaikliai Sonseka pamušo kamuolį tiesiai iki Rubio. Jasaitis laisvas. Na, Ribas galbūt dabar ir savanaudiškai elgėsi, mesdamas per rankas. Iki Rubio atkovojo kamuolį, tiesiai jį išplėšė varžovai Pulokas. Gražiai švelniai nedėdamas tiesiog meta kamuolį tiesiai į krepšį ir Madrido Realas laimi paskutinę atkarpą 6-0. Liko žaisti mažiau nei 6 minutėms iki trečiojo kilnuko pabaigos. Ricky Rubio pažeista kamuolio varimo taisyklė. Tai pirmam pasirodė iš pirmo žvilgsnio, kuomet ispanas sudvejojo, ką jis nori atlikti. Na, čia dar kartelį sėkmingas Raulio Lopeso žaidimas ir Buloko 9 taškas. Kol kas 2 dvitaškius šis krepšininkas pelnė iš 3. Na, be abejo, ne NBA žaidimas paskutinėme epizode, ne NBA lygio žinoma žaidimas, kuomet suklydo Ricky Rubio, griebėsi už galvos 18-metis. Na, jeigu tu taip darysi ir Amerikoje, tuomet ten teks daugiau laiko praleisti ispanui ant atsarginių žaidėjų solelio. Dabar Bulokas smeigia dar vieną tritaškį ir rezultatas tampa lygus. 9-0 laimėta atkarpa, pirmoji minutės pertraukėlė šiame ketvirtyje. Madrido Realas šiandien pataikė 7 tritaškius iš 10, 70% taiklumas. Savo ruošto aikštės šeimininkai tik 6 iš 15, 40% pataikymas ir rezultatas lygus, kadangi 15, 2 iš 29 pataikė Juventudas, 10 iš 21 svečiai. Trečiai ketvirtį sėkmingiau pradėjo Juventudas, laimėjo atkarpą 5-0, tačiau vėliau prasidėjo vėl baltą aprangą vilkinčių krepšininkų šou. Ir po 9 taškų be atsako viskas prasideda šiose rungtynėse iš naujo. Bulokas ir Meisis rezultatyviausių krepšininkai svečių gretose pelnė 12 taškų. Moiso po ilgos tylos pelno savo 12-ąjį tašką ir prisijungia prie tų minėtų 2 krepšininkų šiose rungtynėse, kurie pelnė 12 taškų. Raulis Lopesas. Filipe Reyesas, Winstonas Servelė ir Bulokas, toks Madrido Realo penketas, 8 tritaškis ir Madridas priekyje 56-55. Trečiasis Raulio Lopeso tolimas šūvis iš 4 šiose rungtynėse. Maletas, Bogdanovičius, Ricky Rubio, Simas Jasaitis ir Moiso. Toks yra aikštės šeimininkų penketas. Po minutės pertraukėlės 6 sekundės dar užbaigti šią ataką. Na, Simas dabar skubėjo į dešinį gynybos kraštą ir nepamatė, kurgi yra Raulis. Ir kol kas lietuvio kamuoliais komandos draugai nemaitina. Moiso metimas nuo lentos netaiklus ir vėlė traukia kamuolį iš užgalinės linijos. Jasaitis bando paspausti Winstoną. Pastarasis be vargo pereina į varžovo aikštės pusę. Nugara žaidžia prieš lietuvį. 10 sekundžių atakai. Maletas dabar gaudo Buloką, šis iš toli. Metimas netaiklus. Filipe Reyesas pamušė kamuolį, tačiau įmesti nepavyksta. Tai tik trečiasis svečių atkovotas kamuolys šiose rungtynėse po varžovų krepšių. Ricky Rubio laisvas. Netaikliai Jasaitis ima kamuolį. Vėl Rubio. Žiūri krepšį, tačiau pernelyg arti jo Raulis Lopesas. 4 minutės iki trečiojo kelinuko pabaigos. Maletas. 10 sekundžių. Pats arčiau krepšio. Aukšta trajektorija. 2 taškai.
Ir vėl priekį aikštės šeimininkai 57-56 po septintojo žaidėjo taškos šiuose rungtynėse. Bulokas. Filipe Rėjaso užtvara pro galinę liniją. Ir vėl klaida gynyboje Winstonas. 3 taškai 59-57. Jeigu pirmoje rungtynių dalyje matėme nedaug kartų besikeičiančią komandą pirmaujančią rungtynėse, tai visai priešingas vaizdas trečiajame ketvirtyje. Jasaitis. Iš dviejų taškų zonos įstringa kamuolys tarp lanko ir lentos. Na, bent jau taip, lietuvis šiandien pasižymi. Pirmasis metimas iš dviejų taškų zonos. Galbūt jau ir piktelėjo Simas ant komandos draugų, kurie tiesiog arba apsimeta, arba iš tiesų lietuvio nepamato, kuomet šis būna laisvas arba po krepšio, arba prie trijų taškų zonos. Na, matėme, buvo pridėtos dabar sekundės. Švieslentėje. O galiausiai ir dabar atimtos. Na, galų gale apsisprendžia teisėjai, jog bus 9 sekundės likusios aikštės šeimininkams užbaigti šią ataką. Moiso, Maletas, 5 sekundės. Iš toli. 3 taškai. Ervelė nepatikėjo, jog dabar štai šis mažasis krepšininkas ryšis mesti iš taip toli, dėjo žingsnį Maletas, to klaidinančio judesio belgui užteko. Winstonas, 7 sekundės atakai. Ervelė. Lopesas. Atšokęs atgal iš vidutinio nuotolio, vėl tildo arenoje susirinkusius Juventudo gerbėjus. 61-60, 12-asis Raulio Lopeso taškas ir net 4 krepšininkai dabar esantis aikštėje pelnė po 12 taškų. Jasaičio 2 taškai nuo lentos. Ne, vis dėlto atsiprašau, Ricky Rubio prasiveržęs po krepšiu. Vėl išveda aikštės šeimininkus į priekį. 9-asis šio krepšininko taškas. Ir štai tokios emocijos. Maleto dar kartelį šūvis. Raulio Lopeso atsakymas atšokus atgal. Ir vėliau Ricky Rubio greitas prasiveržimas. Kiek daugiau nei 2 minutės lieka iki trečiojo ketvirčio pabaigos. 10 sekundžių šią atakai. Marko Tomasas pasirodė po keitimo tik aikštelėje. Filipe Rėjaso metimas blokuojamas. Kova ore. Maletas ją laimi. Pražanga naudingiausiam reguliaraus sezono krepšininkui. Na, net nepanašu, kad ką nors skaudėtų Ricky Rubio ir kaip jis išmaudo Raulį Lopesą be jokių problemų. Čia dar kartelį laimėta Maleto mikrodvikova su Filipe Rėjasu, kuris užsidirbo antrąją asmeninę pražangą ir tai yra trečioji svečių komandinė pražanga. Mažiau nei 2 minutės lieka iki kelinuko prieš paskutinio kelinuko pabaigos. Maletas vėl atsilaisvinęs. Moiso. Na, gal ir nereikėjo dabar atlikti perdavimo Sonse, kaip ir nelyg daug svečių krepšininkų buvo po krepšių, kaip tame būtų, reikia grįžti dabar jau į gynybą. Bulokas atsisėdo pailsėti ant atsarginių žaidėjų suolelio. Kol kas Meisio mes šioje rungtynių dalyje nematome. Sergio Lulas atlieka labai netikslų perdavimą. Ricky Rubio vagia kamuolį, jau skubarčiau krepšio. Ir kroatas priverstas pripažinti pražangą. Na, puikiai suprato Marko Tomasas, jog nieko nebus. Ricky Rubio vienu žingsniu jau priekyje ir be pražangos apsiginti tikrai nepavyks.
tik ką minėjau, jog Meisis nebuvo dar trečiajame kelinuke. Krepšininkas pataikęs 4 dvitaškius iš 5 ir vieną mestą baudą bei tritaškį. Pelnė 12 taškų. Filipe Reesas kol kas įsiaudrinęs, turi pykti lieti sėdėdamas ant atsarginių žaidėjų suolelio. Maletas užtvarą stato Moiso, 2 prieš 2 sužaisti nepavyksta, pats iki galo, nuo lentos netaikliai. Kroatas tiesiog skėsčioja rankomis, sakydamas, na nenorėjau aš prasižengti. Tačiau taip jau gavosi. Nuo 2005 metų rungtyniauja Marko Tomasas Madrido Realo klube. O čia aštri kova po krepšiu tarp Sonsekos ir Ervelė. Riki Rubio jau sėdi ant atsarginių žaidėjų suolelio, Maletas prie baudų metimo linijos. Krepšininkas metantis 78% taiklumų baudas, abi sumeta ir 3 taškų persvarą turi aikštės šeimininkai prasidėjus paskutiniai 3 kėlinuko minutei. Serchio Lulas į kraštą, Tomas netaikliai. Ima kamuolį Simas Jasaitis ir Maletas pradeda vieną paskutiniųjų aikštės šeimininkų atakų trečiajame kėlinuke. Sonseka, Maletas, Jasaitis. Labai atidžiai prižiūrimas lietuvis, 7 sekundės atakai, Sonseka laisvas, 3 taškai. Riki Rubio tarsi būtų vienas iš gerbėjų. Stovi ant kojų, pakėlęs rankas į viršų, 67-61 ir šį ketvirtį dabar po šio tolimo šūvio laimi aikštės šeimininkai 2 taškais. Dabar klausimas, ar neužmynė ant 3 taškų linijos aukšto ūgis. Ir minutės pertraukėlė čia Badalonoje. Juventudo krepšininkai pradėjo žaisti kur kas agresyviau. Antroje rungtynių dalyje pataikė 7 baudas iš 8, bei pataikė 2 paskutinius tolimus metimus iš 3 mestų. Dabar vėl perima iniciatyvą šiose rungtynėse ir turi 6 taškų pranašumą. 67-61. Tiesa, Madrido Realas turi kamuolį savo rankose. Baigiantis trečiajam ketvirčiui, Riki Rubio jau sugrįžo į aikštelę ir svečiai gali dabar laikyti kamuolį iki pat kėlinuko pabaigos. Ervelė, Tomasas, Serchio Lulas, iš toli, per trumpas metimas Maletas, pelnės 12 taškų, skubai prieki, koks netikslus perdavimas ir nuo Meisio kamuolys palieka aikštę. Na ir vėl pritrūksta Madrido krepšininkams sužaisti protingai kėlinuko pabaigą. Prisiminkime, kas atsitiko antrajame kėlinuke, kuomet liko 4 sekundės. Skubėjo visiškai be reikalo, kamuolį prarado ir Juventudas pataikė tolimą metimą. Dabar to paties padaryti nepavyksta. Aidi sirena skelbinti, kad lieka 10 minučių, aikštės šeimininkai turi 6 taškų persvarą. ...1983 metais šios ekipos pirmą kartą susitiko atkrintamosiose varžybose ir tą pirmąjį susitikimą laimėjo Madrido Realas 101-93 būtent Juventudo žiūrovų akivaizdoje. Po metų pertraukos Madrido Realas buvo pirmą kartą nugalėtas 1984 metais išvykoje atkrintamosiose varžybose, kuomet Juventudas prieš tai patyrė 2 pralaimėjimus iš eilės. Šiandien kol kas aikštės šeimininkai vėl arčiau pergalės, tiesa persvara
gan nedidelė, 6 taškų 67-61, tačiau kovingumo tikrai Simo Jasaičio klubui netrūksta visas šias rungtynes. Ir jeigu būdavo tos kelios duobelės, vis dėlto viskas baigdavosi gerai. Žalia apranga vilkintiems krepšininkams. Meisis po krepšiu, koks Moiso blokas. Trūksta žodžių net apibūdinti, ką matome aikštėje. Prancūzas kala kamuolį iš viršaus, rodo, jog dar man kerta per rankas varžovas. Teisėjo švilpukas tyli. Na štai, Meisis, kiek kartų prisiminkime, daužė savo į krūtinę po sėkmingai sužaistų epizodų po krepšiu. Šį kartą prancūzas pasiunčia žinutę sakydamas, tavo šou šiandien baigėsi. Bulokas. Sudėtingas metimas iš vidutinio nuotolio per Moiso ranką pasiekė tikslą. Tai jau 14-asis šio krepšininko taškas ir jis tampa rezultatyviausių žaidėjų savo ekipoje. Meisis ir Raulis Lopesas pelnė po 12. Lygiai minutė sužaista šiame ketvirtyje. Rubio, koks metimas nuo lentos. 11-asis šio krepšininko taškas ir 4-asis dvitaškis iš 7 mestų. Dar kartelį šis epizodas, na štai čia yra NBA lyga. Štai už tokius epizodus Rubio turėtų būti pagirtas. Čia pat atsakymas iš kairio krašto, vėl nekas kitas, o Bulokas pradeda savo šou ketvirtajame kilinuke. Visada, jau minėjau transliacijos pradžioje, kuomet Madrido Realui reikia tos jėgos, kuri temptų visą komandą, kuomet to labiausiai reikia, Bulokas niekada nepaveda. Dar viena klaida, arčiau krepšio, koks metimas nuo lentos nesėkmingas. Sergio Lulas, kol kas taškų nepelnęs krepšininkas, nuleista galva turi grįžti į gynybą. Rubio arčiau krepšio, išmuša kamuolį ir vėlė tiesiog nutilusi mirtina tyla dabar čia arenoje. Sugniaužia kvapą, žiūrovai žiūri, ar nepasikartos tas scenarijus, kuomet pakliūva klubas į duobę ir laimi Madridas atkarpas 5-6, kartais ir 9-0. Iš toli, netaikliai, kova dėl kamuolio ir vėlė griūna su juo ir galiausiai praranda. Riki Rubio skubai priekį, Bulokas žiūri į teisėją, tarsi sakydamas, na nenorėjau prasižengti, kodėl man fiksuojama pražanga. Plasas taip pat buvo šalia, tarsi sako, na gal persigalvosite dėl sprendimo. Na, vėlgi matėme, jog jeigu Rubio būtų pabėgęs į priekį, būtų du krepšininkai Juventudo atsidūrę prieš vieną Madrido Realo žaidėją. Ir greičiausiai, jog ispanas tą situaciją būtų išnaudojęs maksimaliai. Dvi su pusė minutės sužaista paskutinėme ketvirtyje. Laisvas Maletas. Netaikliai, Bulokas ima kamuolį iš karto skuba į priekį. Vienas jis ten, Maletui pražanga fiksuojama ir dar pelnomi du taškai. 19-asis Buloko taškas ir jis dar stos mesti vieną baudos metimą. Šiandien šis krepšininkas pataikė 2 baudas iš 4. Na, pajautė, akivaizdu, jog pajautė amerikietį savo žaidimo skonį. Iš pradžių lyg ir matė, kad nieko nėra iš komandos draugų arčiau krepšio. Padvėjojo ar verštis iki galo. Na ir galiausiai tinkamas sprendimas buvo priimtas iki 2. Mažėja Madrido Realo deficitas, o Maletas užsidirbo antrąją asmeninę pražangą. 2 minutės 45 sekundės sužaista ketvirtajame kelinuke. Simas Jasaitis kol kas ant atsarginių žaidėjų suolelio. Ribas. Bogdanovičius. 3 sekundės, vėl nėra kam atiduoti kamulio, štai toks visiškai nevykęs metimas. Kamuolys nors ir liečia lanką, tačiau jokių šansų, kad įkristų į krepšį. 3 minutės 10 sužaista šiame kelinuke. Raulis Lopesas. Bulokas dabar pro galinę liniją, laisvas prie 3 taškų linijos, metimas netaiklus. Reikia grįžti baltą aprangą vilkintiems krepšininkams į gynybą. Mumbrų, Meisis, Bulokas, Raulis Lopesas. Ir Filipe Reyesas, toks yra svečių penketas. Bogdanovičiui per rankas kerta Meisis.
Tai bus pirmoji Jeremy Mace'io asmeninė pražanga šios dienos rungtynėse su keturiomis pražangomis. Kobe Karlas grįžta į aikštelę, krepšininkas pelnė 7 taškus ir pataikęs visus 4 mestus metimus iš visų įmanomų padėčių. Ricky Rubio išprovokuoja varžovų dar vieną pražangą. Mace'is šį kartą nespėjo užtverti kelio ispanui ir užsidirba antrąją pražangą šiame ketvirtyje bei šiose rungtynėse. Ne, vis dėlto Raulis Lopesas užsidirbo trečiąją asmeninę pražangą, kuris taip pat buvo šalia Ricky Rubio. Pastarasis krepšininkas pelno 12 tašką ir pataiko pirmąjį baudos metimą. Na, reguliariajame sezone Ricky Rubio metė 81% taiklumų baudas, antroji skrieja pro šalį, taigi 3 taškų aikštės šeimininkų pranašumas. Raulis Lopesas. Bulokas. Lopesas, 5 sekundės atakai. Reikia galvoti apie metimą. Bulokas iš toli. Pašokinės kamuolys ant lanko, į krepšį neįkrinta, jau varžovo aikštės pusėje Rubio. Karlas. Moiso. 10 sekundžių prabėgo, atako surengti nepavyko. Taškai nebus įskaityti, dar prieš tai Jeremy Mace'is užsidirbo antrąją asmeninę pražangą. Plasis su ironiška šypsenėlė, tačiau puikiai supranta, kad jei ne ši pražanga, būtų buvę pelnyti 2 taškai. Minutės per traukėlę. Madrido Realo vyriausiasis treneris minutės per traukėlės metu teigia, kad viską gerai, pradėjome ketvirtajame kelinuke, tačiau turime tą tempą išlaikyti. Na ir žvilgterėjau į statistiką, prisimenate trečiąjį ketvirtį, matėme vaizdą panašų. 5-0 laimėjo Juventudas trumpai atkarpą, tačiau vėliau Madrido Realas įsiveržė į priekį 9-5 ir buvo paprašyta minutės per traukėlę. Dabar sužaidus 4 minutės 23 sekundės vėl Madrido Realas laimėjo šį ketvirtį 8-5. Moiso, Bogdanovičius, Kobe Karlas, Ricky Rubio ir po ribas. Toks yra aikštės šeimininkų penketas. Karlas su kamoliu prieš jį Mumbrų. Verpste iki galo. Pirmasis šio krepšininko netaiklus metimas. Mace'is ima kamolį. Bulokas, Filipe Reesas, Mumbrų, Mace'is ir Raulis Lopesas. Toks svečių penketas dabar aikštelėje po minutės per traukėlės. Bulokas 8 sekundės šiai atakai. Perdavimas arčiau krepšio nepavyksta. Tiesa, kamuolį dar turės savo rankose svečiai, bet atakai lieka tik 6 sekundės. Sito Alonso šaukia jokių pražangų. Metimas iš toli, netaiklus. Bogdanovičius ima kamuolį, sužaista pusė ketvirtojo kėlinuko. Ricky Rubio. Na, pats Ricky Rubio nuskubėjo į kraštą, atliko perdavimą ir galiausiai vėl pradeda pozicinę ataką. 4 sekundės, ribas. Netaiklus jo metimas, Mace'is sugriebė kamuolį. Raulis Lopesas į kraštą. Mumbrų. Filipe Reesas, 2 gynyba prieš jį. Mumbrų laisvas. Metimas netaiklus, ima kamuolį be vargo. Mace'is. Na, labai retas epizodas, kuomet štai taip laisvai niekieno netrukdomi atkovoja kamuolį puolime. Madrido Realo krepšininkai, tai tik 6 atkovotas kamuolys. Buloko metimas netaiklus, ima kamuolį ir iki Rubio. Dairosi, kurgi komandos draugai. Na, gal galima buvo ir geresnį pasirinkti sprendimą. Na ir štai kuo viskas baigėsi, nors atrodė, jo galima pelnyti lengvai taškus. Daugiau nei 1,5 minutės negali pelnyti taškų nei viena, nei kita komanda. Raulis Lopesas prašo, jog statytų užtvarą komandos draugai. Bulokas
iki galo liečia jo metimo Moiso, sukeldamas ovacijas arenoje. Laisvas ribas. Netaiklus jo metimas, Meisys ima antrąjį iš eilės kamuolį. Bulokas meta net nematydamas, kur yra krepšinio lenta, ir priverčia prasižengti varžovą. Aš taip po šio bloko Bulokui motivacijos nepritrūko žaisti vėl iki galo. Šį kartą prieš jį buvo kur kas žemesnis krepšininkas Poribas, kuris ir užsidirbo ketvirtąją asmeninę pražangą. Na, prisijungė prie Kobi Karlo. Sergio Lulas pasirodo aikštelėje po ilgesnės pertraukos ketvirtajame kelinuke. O Juventudo gretose išbėgo aikštelę Maletas, krepšininkas, kuris pelnė šiose rungtynėse 12 taškų. Ir kartu su Ricky Rubio yra antras pagal rezultatyvumą savo komandoje. O kol kas pats rezultatyviausias krepšininkas, pelnės jau dabar 21 tašką. Mes dar antrąjį baudos metimą. ...72-71, 22 taškai Buloko sąskaitoje, ir be jokios abejonės tai kol kas naudingiausias krepšininkas šiose rungtynėse. Filipe Reyesas išmuša kamuolį tiesiai Lopesui, 3-2. Lulu. Sergio Lulas vis dėlto palaukė, kur komandos draugai. Bulokas, užtvarą stato jam Reyesas. 1-1 su Moiso. Ir kokia Reyeso klaida, labai netikslus perdavimas. Servelė prasižengė prieš Maletą. Liku žaisti 3 minutėms iki lemiamo paskutinio ketvirčio pabaigos. Na, rungtynės tikrai gražios, rezultatyvios. Matėme daug dėjimų, daug gražių atakų. Matėme, kaip viena komanda atitrūksta, vėliau spurtuoja kita komanda. Matėme ir kaip labai dažnai keičiasi pirmaujanti komanda. Tačiau bent jau paskutinės 3 minutės kol kas grožiu nepasižymi. Nors rezultatas ir apylygis. Maletas stoja mesti baudos metimų, krepšininkas pataiko pirmąją. Na ir kol kas šiandien jis nuo baudų metimo linijos meta be klaidų. 3 mestos baudos, 3 taiklios. Ketvirtoji taip pat taikli. Žiūrovai ragina be abejo apsiginti Juventudo krepšininkus. Bulokas prieš jį taikoma 3 gynyba, todėl daug erdvės turi kairėje jo komandos draugas Raulis Lopesas, ir priverčia prašyti Sito Alonso minutės per traukėlę. 74-74. ...13-7 laimi šį ketvirtį Madrido Realo krepšininkai, ir Sito Alonso minutės per traukėlės metu teigia, kad mes dar galime... ...galime dar prasižengti 2 kartus, ir kuomet matysite, jo greičiausiai su kamuoliu bus visada Bulokas, na, leiskite jam šiek tiek palaikyti jį, tačiau nebijokite stabdyti pražangomis, žinoma, kuomet jis nemeta į krepšį. Abiejų komandų krepšininkai jau aikštelėje, ir viskas prasideda iš naujo. 74-74, 2:44 lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Ricky Rubio vos nesuklysta. Maletas. Simas Jasaitis taip ir liko ant atsarginių žaidėjų suolelio. 8 sekundės šiai atakai. Moiso prilaiko Bulokas, jį pražangos nėra. Filipe Reyesas rodo, jog nusiramink, neskubėk į priekį Sergio Lului, ir šis kamuolį atiduoda Rauliui. Sergio Lulas, užtvarą stato Reyesas, 2-2. Jokių šansų mesti krepšį Reyesui. Raulis iki galo, metimas netaiklus dar prieš tai. Jis stabdo Sonseka. Na štai, Sito Alonso duota pastaba dabar suveikia. Laikė beveik 18 sekundžių kamuolį baltą aprangą vilkintis krepšininkai. Ir prieš juos prasižengė Simo Jasaičio klubas. Dabar vietoj
Kobi Karlo, pasirodo, jeigu neklystu, Jagla pirmą kartą šios dienos rungtynėse. Lieka žaisti mažiau nei 2 minutės, metimas iš toli netaiklus, Moiso ima kamuolį ir iki Rubio jau žiūri, kur yra komandos draugai priekyje, jis su juo varžovo aikštės pusėje, iki galo nuo lentos, Sergio Lulas kieščioja rankomis, klausdamas, kągi padarė ne tai paskutinėme epizode. Antroji asmeninė šio krepšininko pražanga. Dar kartelį šis kontaktas su Ispanijos kylančia žvaigžde, kuri vėl išveda aikštės šeimininkus į priekį. Keturiolika taškų jau šios dienos rungtynėse pelnė Ricky Rubio ir žiūrovai ragina apsiginti. Bulokas, užtvarą stato ir vėlė. 2-2, laisvas Sergio Lulas, mestinės ryštą, Raulis kamuolį jau perlaiko, 7 sekundės atakai. Moiso perima kamuolį, minutė 25 sekundės, lieka iki šios dramos pabaigos. Iš viso būtent šioje sezono stadijoje ekipos žaidė 35 kartus, 13 kartų nugalėjo Juventudas, 22 kartus Madrido Realas. Minutė 10, Ricky Rubio, Sonseka. 3 taškai netaiklus metimas, na atsimušė kamuolys į tinklelį, vis dėlto bendromis pastangomis aikštės šeimininkai vėl įsiveržė į priekį, dar kartelį šis epizodas, na niekas dabar netrukdė Ricky Rubio žemiausiam krepšininkui esančiam po krepšiu sugriebti štai šį kamuolį, už nugaros ir Sergio Lulas, ir Bulokas, ir aukštaugis Ervelė, plus 4 aikštės šeimininkų naudai. Ir dar kartelį nesėkmingos Madrido Realo atakos. Minutės per traukėlę. Beveik prieš 2 metus paskutinę pergalę šventė šių rungtynių aikštės šeimininkai Juventudo krepšininkai žaidžiant su Madrido Realo atkrintamosiose varžybose. Tai nutiko 2007 metais birželio 7 dieną. Dabar šis klubas tik per žingsnį nuo pergalės, lygiai minutė lieka iki kėlinuko pabaigos. Kol kas jie pirmauja 4 taškais, Bulokas arčiau krepšio Rėsui, Sergio Lulas, Servelė, laisvas, netaiklus jo metimas, Raulis kovoja dėl kamulio, atsiduria su juo už galinės linijos ir kamuolys atitenka Ricky Rubio komandai. Ervelė šiandien nemetęs krepšininkas nie karto iš toli, metantis vidutiniškai šiame reguliariajame sezone 33% taiklumo, dabar atlieka, galime sakyti, kol kas patį svarbiausią metimą ir dar vieną minutės per traukėlę. Paskutinį kartą atkrintamosiose varžybose visą seriją su Madrido Realu Juventudas yra laimėjęs labai seniai. 1992 metais, kuomet laimėjo šiandieniniai aikštės šeimininkai serijoje iki 3 pergalių rezultatu 3-2. Dabar jie kol kas yra besivėjančių vaidmenyje, tačiau gali išlyginti serijos rezultatą 1-1. Sekundės bėga net ir po teisėjo švilpuko, kadangi prasižengė Madrido Realo krepšininkai. Na, visai neseniai, prieš porą metų, Juventudas turėjo šansą po 15 metų pertraukos užbaigti Madrido Realo sezoną, kuomet dabartinis Simo Jasaičio klubas pirmavo serijoje iki 3 pergalių 2-1 ir ketvirtose rungtynėse, kurios vyko būtent čia šioje arenoje, po dramatiškos kovos Madrido Realas išplėšė pergalę 72-70. Na ir žinoma, jau 5 rungtynėse namuose Madrido Realas buvo psichologiškai tvirtesnis ir stipresnis. Ir tuomet ši ekipa laimėjo serijoje iki 3 pergalių 3-2. Na, skaičiuojant apskritai visų serijų rezultatus, kol kas 7-2. Priekyje per visą istoriją Madrido Realas žaisdamas prieš Juventudą. Gražinamas kamuolys iš užgalinės linijos, 48 sekundės lieka iki kėlinio pabaigos. Sumaištis dabar čia aikštelėje, daug klaustukų.
kasgi ir kaipgi turėtų būti atlikta. Dar viena Plaso prašoma minutės per traukėlę. Sito Alonso minutės per traukėlės metu teigia, jog norėtų, kad būtent Ricky Rubio mestų baudos metimus, kadangi Madrido Realas greičiausiai mėgins pražangomis stabdyti aikštės šeimininko atakas. Kaip tik jis dabar su kamuliu, kol kas ne. Vaizdas visai priešingas, mėginama perimti kamulį Ricky Rubio. Prieš jį Filipe Reyesas, pats iki galo perdavimas ir dar 14 sekundžių užbaigti šią ataką. Ricky Rubio prieš jį lėtesnį servelę. Koks ispano driblingas, krinta ant grindų, ribas, o metimas iš toli netaiklus. Servelė ima kamulį 23 sekundės. Madrido Realui vieno taiklaus metimo neužtenka. Ricky Rubio kerta per rankas Bulokui. Na, be abejo nusiminęs Ricky Rubio ne dėl to, jog prasižengė štai šiame epizode, o dėl to, kad pergudravo ir vėlė paskutinėme epizode puolime, tačiau atsidūrė ant grindų, bet driblinguodamas. Tiesa, viskas baigėsi gerai ispanui, kuomet sugebėjo surasti komandos draugą Ribasą. Na, priminsiu, kad šios serijos nugalėtoje susitiks su Tau Ceramikos ir Bilbao Basket poros nugalėtojų. Ten kol kas Tau Ceramika pirmauja 1-0. Bulokas, dviguba gynyba prieš įmetimas iš toli. Netaiklos, kova dėl kamulio ir vėlėja laimi, metimas jau po teisėjo švilpuko, taškai nebus įskaityti. Po ribas prasižengia ir tai reiškia, kad niekas dar neaišku šios dienos rungtynėse. Vos 7 kamulius atkovojo puolime svečių krepšininkai šiose rungtynėse. Apskritai per pirmąją rungtynių dalį jie atkovojo tik 2 kamulius po netaiklių metimų. Vaizdas pasikeitė antroje rungtynių dalyje. Po ribas jau savo komandai šiandien padėti negalės, o Ervelė šaltakroviškai pataiko pirmąjį baudos metimą. Tai reiškia, kad dabar Madrido Realas apsigynęs turi šansą išlyginti rezultatą, gal net jį ir persverti. 78-76, drama tęsiasi. Kol kas Ervelė šiandien pelnė tik 2 taškus, tačiau kokie svarbus paskutiniai 2, suteikiantis dar vilčių svečiams. Ricky Rubio štai tai persivaro kamuolį ir priverčia prasižengti varžovą. Na, manau, Juventudo gerbėjams širdis tikrai sudrebėjo. Matant, kaip ilgai negalėjo gražinti kamuolį į žaidimą aikštės šeimininkai. Na, čia jau epizodas po Raulio Lopeso pražangos, kuriam tai yra 4. Pražanga Ricky Rubio pataiko 4. Bauda iš 5 mestų, 80% taiklumas. Na ir reguliariajame sezone jis meta būtent tokiu taiklumu. 80-76, 10 sekundžių Madrido Realui. Raulis Lopesas, pražanga fiksuojama Bogdanovičiui. Sito Alonso pykstančio krepšininko, tarsi klausdamas, kam to reikėjo. Pastarasis lyg ir atsako, ką žinau, tiesiog norėjau nutraukti ataką. Raulis Lopesas šios dienos rungtynėse pataikė tik 1 baudą iš 2 mestų. Ir pirmoji skrieja pro šalį. Reguliariajame sezone šis krepšininkas meta 65% taiklumo. Šiandien tik 50% jo pataikymas.
ir Madrido Realui. Dabar reikia apsiginti be pražangos ir pataikyti tolimą metimą, jeigu jie nori pakeisti įvykių eigą. Bulokas, labai keistas jo sprendimas neprasižengti prieš Rikį Rubio, o žiūrėti į teisėją ir rodyti, kad žingsnius daro ispanas. Raulio Lopeso pasirodymas taip pat kaip ir jo varžovo po riboso baigėsi. Penktoji asmeninė pražanga. Ir likus žaisti mažiau nei 4 sekundėms, šansas padėti tašką Maletui. Ta jis ir padaro. Na, jeigu dar buvo abejonių, kas laimės šią seriją, tiksliau šias rungtynes, tai dabar jų nebeliko ir Rikio Rubio reakcija puikiai suprantama. Po 3 paskutinių pralaimėjimų iš eilės atkrintamosiose varžybose čia, Ispanijoje, Madrido Realas nugalėtas. Paskutinis metimas netaiklus, triumfas čia arenoje. Serijos rezultatas tampa lygus 1-1. Žaidžiant iki 3 pergalių, viskas prasideda iš naujo. Ačiū visiems, kurie buvote su Sport 1 kanalu. Aš, komentatorius Saulius Nalivaika, su jumis atsisveikinu. Belieka tikėtis, jog visos atkrintamosios rungtynės bus tokios pat atkaklios ir įdomios, kokios buvo ir šios. Na, žinoma, norėtųsi, kad sektųsi galbūt dar geriau lietuviams žaidžiančiams čia, Ispanijoje. Kaip ten bebūtų, likite su mūsų kanalu. Iki!